Labą dieną, sveiki atvykę į Alytų, bet Seif Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis Alytaus Dzūkija prieš Vilniaus rytą. Dzūkų tankai šios dvi fanų grupės su viena kita labai gerai sutarė. Ivanas Bulantas. Ar Anitavičiui nepavyko įteikti? Sigmantavičius, trys taškai. Penktadienio mačo sunku būtų tai... Pasakyti, kad tikrai taip, nes na, pusantro kėlinio Dzūkija kovėsi, tai visuose mačiuose rinko 10 ar daugiau taškų. Smitas, 3 taškai. Išsiveri 13 taškų pranašumą. Lapeta. Sutrikęs vidurio polėjas, bet metimas yra tikslus. Pažiūrėkime, kuo į tai atsakys svečiai. Oi, užmestas kamuolys, Williamsas. Lukauskis pasileidžia į priekį. Aranitovičius, 3 taškai. Atrodo... Šiekies lentėje. Furmanavičius stapteli, Niukirkas nieko nelaukdamas, pavyksta pataikyti. Tas metė 5, pataikė 2. Normantas. Buva. Rungtynės pradėjo 3 taškių. Ir, na, yra sunku. Vargina. Furmanavičius pelnė 2 taškus, netrukus 2 taškių atsako ir svečiai. Williamsas kyla aukštyn. Mindaugas Girdžiūnas atakuoja sėkmingai, šiek tiek pavėlavo. Buvai, nuostabus perdavimas. Numoja ranka Ramūnas Cvirka. Gytis Radzevičius vos pagavęs kamuolį, 3 taškai. Niukirkas. Dar viena užstrigusi šeimininkų ataka, bet Niukirkas. Radzevičius. Kybiai gynėsi prieš į Jomantas, tačiau būtent yra pelnė po 7 taškus. Perimtas kamuolys. Bet čia pat yra atiduotas Williamsas iš viršaus. Tadienio rungtynėse Jeep Arenoje. Karniauskas užmestas kamuolys Williamsui. Ir šis atvės minutės 40 lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Williamsas antruoju bandymu nėra, tačiau... Laisneris pelno 2 taškus. Yra įskaityti taškai. Tadas Cibulskas gautų pasižaisti tą vieną likusią minutėlę. Jomanto 3 taškai. Laisneris. Štolimo nuotolio pavyksta dabar pataikyti Arnui Adomaitį. Ir panašu, jog tai buvo viskas. Treneriai sveikina vieni kitus, žaidėjai netrukus padarys lygiai tą patį 92-66. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.